Esame prie Vidugirių mokyklos ir kalbiname jos direktorę Onutę Samulevičienę. Taigi, kaip praėjo šie mokslo metai? Nu ką, galiu pasakyti, kad šie mokslo metai buvo ypatingi ir gan sunkus, kadangi ilgesnį laiką turėjom nuotolinį mokymą. Bet kągi, turėjom prie visko paprast, tą nuotolinį mokymą vykdėme, mes naudojomės Microsoft Teams programą ir visi mokiniai prisijungė ir tokiu būdu dirbome. Ar visi mokiniai turėjo galimybę prisijungti, ar visi turėjo prieigą prie interneto, ar reikiamas tam priemonės? Prie interneto visi mokiniai turėjo prieimą, bet dalis mokinių, berods 3 mokiniai, pasiskolino kompiuterus, aušinės, mikrofonus. Tokiu būdu pagerino savo mokymą, kadangi tie mokiniai yra iš daugiavaikių šeimų. O kaip vyko mokinių sugrįžimas į mokyklas? Ar buvo tikrinamos kažkokiu būdu žinios? Žinokit, to žinios tokios, paliepimas iš viršaus švietimo ministerijos buvo, kad netikrint tokių žinių, rašomokų niekur tokių, bet vis vien mokyti norėjo pažiūrėti kažką, ką jie įsisavino, bet pažymių už tai nerašė, aišku. Nu kągi, kiek mokiniai, žinokit, prisisavino tų žinių, pamatysim kitais mokslo metais. Ar kažkas ten liko jų galvytėse? O kaip mokytojams sekėsi mokymosi procesą užtikrinti? Su mokytis gan sklandžiai viskas vyko. Turėjom irgi tokius pradžioj mokslo metų apmokymus, kaip dirbti nuotoliniu būdu. Ir dabar tokie sunkumai, kuriuos turėjo mokyti įveikti. Tai buvo tokie nepriklausomi nuo mūsų, pavyzdžiui, techniniai kažkokie. Pas kai kurus mokinius, pavyzdžiui, nebuvo interneto, kažkokie trukdymai. Kartais net ir elektros nebūdavo, nes čia keitė elektros stulpus Vidugiriuose, tai Taurušiškėje ar kitose vietovėse. Nu ir dabar, kai pas mūsų mokykla nedidelė, darbas vyksta jungtose klasėse, tai, žinokit, 1 valandą pašvęst 2 klasėm, tai buvo sunkus atvejis, bet įveikim. O ar vyko kažkokios tai šventės ir jeigu vyko, tai kokios? Oi, šventės vyko, žinokit, dalis šventių stacionarai mokykloje, dalis šventių virtualiai. Tai kągi, pirma šventė tai buvo mokytojų diena, tai irgi mokiniai pasveikino, ar tai per internetą ar stacionarai, kas kaip galėjo, tai pasveikino. Vasaro 16, kovo 11, tai irgi dalis mokinių buvo mokykloje, dalis vykdė nuotolinį mokymą. Tai mes sulipdėme, sakau, kabutėse sulipdėme tokį filmuką, kur buvo nufilmuota arba padaryta nuotraukos, kas vyko mokykloje. Ir sujungiam su vaikų atsiustais įgrotais palinkėjimais arba eilėraščiais. Vaikai su tautinė atributika buvo tada. Tai tokiu būdu šventėm. Dabar, kai vaikai sugrįžo į mokyklą, mokytojai paruošė spektaklį, kas išgelbėjo gėles. Tą spektaklį irgi nufilmavome, patalpinome mūsų mokykliniam puslapyje. Ir buvo toks pasveikinimas mūsų mamytėms. Bet to dabar kita šventė neseniai buvo, tai buvo Raganė vaikų teatrų festivalis. Tai mūsų jaunieji artistai čia dalyvavo. Stengiamės kaip galim. Nu ir tiek. O galbūt yra kažkokių pasiekimų, kurią šiais mokslo metais norėtumėt pasidžiaugti? Pasiekimų yra daug. Kągi, mūsų mokiniai dalyvavo tarptautiniuose konkursuose, berods 5, jeigu ir atsimenu, tarptautiniai konkursai. Paskui buvo tarpmokykliniai konkursai, dailiojo žodžio, Lietuvos geografijos, Lietuvos istorijos ir kultūros, lietuvių kalbos, literatūriniai, dailės konkursai irgi buvo tokių pasiekimų ir dalis mokytojų irgi ruošė tokius konkursus čia mokykloje. Ar mokykla gavo kažkokios paramos? Taip, mūsų mokykla sulaukė paramos pernai iš Lietuvos švietimo ministerijos. Gavome lėšų, kad nusipirkti
technologinę įrangą, nusipirkom kompiuterius, fotoaparatą. Tokiu būdu pagerindom savo mokyklai, savo mokiniams darbą, nuotolinį darbą. Už tai labai širdingai dėkojam Lietuvos švietimo ministerijai už tas skirtas lėšas. O kiek mokinių buvo šiais mokslo metais ir iš kokių kaimų? Taip, šiuos mokslo metus pradėjo 39 mokinukai, bet jų mokslo bėgyje sumažėjo. Ir liko tik tai 33 mokiniai mūsų mokykloje. Mūsų mokyklą lanko mokinukai iš 13 kaimų. Tai Vidugiriai, Skarkiškės, Sankūrai, Žvikeliai, Pristavonys, iš Kampuočių turim, vieną mokinį turim iš Raistinių, Navinykai, nu va tokie kaimai. Už mūsų labai gražiai įrengta ir sutvarkyta sporto aikštelė, tai ar mokiniai gali čia ateiti pažaisti, ar čia vyksta kažkokie tai sporto užsiėmimai? Šis sportinis objektas puoša mokyklos aikštelę. Aišku, mokiniai naudojasi ne tik tai pamokų metu, bet ir po pamokų vyksta sportiniai užsiėmimai. Mokiniai žaidžia krepšinio, žaidžia irgi futbolo. O kokie yra mokyklos poreikiai? Nu, vieną poreikį jau patenkinam pernai, dėka įvairių įmonių, valsčiaus, mokytojų lėšų įsigijom interaktyvę lentą, tai mums jau dar vienos, reiškia, tik tai reikėtų lentos į vieną klasę, tai būtų tada lentos, tie interaktyvios lentos arba monitoriai būtų jau visose klasėse, tada būtų gerai. O ko mes norėtum? Nu, tai kągi, neseniai informatikos mokytojas atsinešė savo spausdintuvą 3D. Parodė, kaip jis veikia. Tas spausdintuvas 3D, tai yra mūsų, galima sakyti, irgi tokia maža svajonė, kad įsigyti vaikai labai buvo susidomėjai jo darbo, jo veikimo, ką jis moka tas spausdintuvas padaryti. Tai tokia mūsų svajonė. Tai linkiu gerai užbaigti šios mokslo metus ir galbūt jūs turit kokių palinkėjimų? Taip. Visiems mokiniams, mokytojams linkiu sveikų, saulėtų, gerų atostogų. Linkiu, kad visi palsėja, nusišypsoja, laimingai sugrįžtų į mokyklos suolus.